Miškų įstatymo 4 ir 4 prim straipsnių pakeitimo įstatymo projektas priėmimas. Svarstymas. Kviečiu komiteto pirmininką komiteto nuomonei pareikšti. Aurimas Gaižiūnas ar kas ateis? Pranešėjas Aurimas Gaižiūnas. Andriejus Stančikas, prašau. Gerbiamas pirmininkė, gerbiamas kolegas, vakar kaimo reikalų komitetas apsvarstė prezidento pateiktą veto dėl miškų įstatymo ir vienbalsiu priėmė veto atmesti. Motyvas vienas iš tų, kad pirmiausia tai, kad mes turime ribojimą ir žemės įsigijimo. Tai analogiškai mes matome, kad turi būti ribojimas ir miškuose, nes šiandien mes matome dar vieną tendenciją, kad stambus verslas įsigyja labai didžiulius plotus ir ta tendencija yra didėjanti. Dėkoju. Diskusijai užsirašė 4 Seimo nariai. Kviečiu Seimo narį Kazį Starkevičių. Ruošiasi Simonas Gentvilas. Taip, labą rytą, gerbiami kolegos, posėdis. Tikrai, kiek aš esu išrinktas, anksčiausiai vyksta 8 ryto, bet galvoju, mūsų galvos yra šviežios ir pirmiausia svarstome miškų įstatymą. Kaip žinote, mes priėmėm ribojimą iki 1500 hektarų. Šis klausimas nebuvo naujas ir ankstesniuose kadencijose buvo siūlymai dėl ribojimo, tačiau tam tikrose stadijose būdavo ir pateikimas, vėliau sustodavo ir nebuvo priimti sprendimai, tačiau laikas parodė, kaip ir su žemės ribojimu, kad šis sprendimas yra būtinas. Prezidentūros veto yra nurodyta, kad kodėl vetuojama, kad nebus sudaromos lygios sąlygos, nes dabartiniu metu tam tikra grupė jau yra įsigijusi ir daugiau negu tas ribojimas 1500, kiek man žinoma, IKEA kompanija turi apie jau 30 tūkstančių hektarų ir ta progresija kiekvienais metais didėja. Bet šis motyvas tikrai nėra tinkamas, nes mes tikrai nenacionalizuosim šios žemės, mes nesam bolševikai, kad štai turit jūs grįžti prie 1500, kai žinome, įstatymas atgal neveikia ir galime tikrai nuraminti. Dabar dar yra kalbama, kad vėlgi motyvuose dėl veto, kad šis įstatymas vis tiek bus apeinamas. Nu, čia toks tikrai labai naivus pasakymas. Tam yra ir mūsų nuostata, nes pats savininkas, kuris pirks žemę, juridinis ar fizinis, deklaruos, kiek jisai turi tos šiandieną jau žemės ir jam gręsia baudžiamoji atsakomybė. O yra sąvoka susiję asmenys, taip kad tas apėjimas yra labai ribotas. Yra tam tikrų momentų, kaip ir su žeme, bet čia reikia pažiūrėti per akcinį kapitalą, sekančio etapų irgi peržiūrėti tiek ir dėl žemės, tiek ir dėl miško žemės įsigijimo. Bet šiuo metu tai iš tikrųjų nėra argumentas. Dar vienas toks stiprus argumentas, kodėl negalima, kad žemė koncentruostųsi atskiruose ir vienose rankose tokiais dideliais kiekiais, miško žemė taip pat,
tai nacionalinio saugumo klausimas. Ir kiekvieno atveju tu nežinai, kam tos akcijos gali būti parduodamos ateityje, kai didelė koncentracija. O prisimenant ir pokarį, tai partizanai buvo ir mokytojai, ir gydytojai, ir kariškiai, bet jie kovojo už savo žemę. Ir šioj, kaip istorija rodo, Latvija, Estija, partizaninis karas buvo žymiai silpnesnis, nes ten irgi buvo dideli dvarai ir buvo daugiausiai iš skandinavių kraštų žemės supirktos ir paprasčiausiai pasitraukė ir neliko kam kovoti už kaip sakoma, už tėvynę. Dar vienas motyvas, kur sakoma, kad tai bus daugiau teisingumo, kaip ir gerovės valstybės kūrimas, tai čia iš tikrųjų nesuprantami tokie motyvai dėl pat gerovės valstybės, nes ko galvoju, daugiau žmonių pasinaudoja tuo gėriu. Nereikia žiūrėti vien tik tai per ekonominius skaičiavimus, tai tuo mes esam turtingesni, nes ta koncentracija bet ko vienose rankose, bet kokio šakoj, ar tai būtų pramonė, ar čia atveju miškų ūkį, ar žemės ūkį, nėra, aš galvoju, tas ekonomikos variklis. Ir mes žinome ir konkurencijos tarnybą, jeigu svarsto tam tikrų transporto įmonių susijungimą ir neleidžia mūsų nacionaliniam įmonėm pirkti vienos kitos įmonės, taip ir čia galime prieiti prie to pačio. Taigi, mano nuomonė yra tokia. Ačiū. Dėkoju, kviečiu Simono Gentvilą į tribūną. Ruošiasi Kęstutis Masiulis. Frakcijos vardu Simonas Gentvilas kalbės, prašau. Gerbiami kolegos, gerbiami valstiečiai, visų pirma, šitam įstatymui teikiau 6 pasiūlymų, visi jie buvo atmesti. Valstybės institucijos teikė jų dar daugiau ir visi jie buvo atmesti, tad nenoriu argumentuoti argumentais, bet noriu pasitelkti grožinę literatūrą. Būdamas gerokai virš 20 studijavau užsienyje, kaip ir kai kurių čia Seime esančių politikų sūnus ir dukteris. Bet būdamas 20 neturėjau tėvo, kuris man suteiktų milijoninės paskolas tam, kad apeitų savo apsimestinius sandorius ir turėjau dirbti pats. Dirbau švedų, danų, norvegų kalbų vertėjų į lietuvių kalbą, studijavau Kopenhagoje. Mielai laiką leisdavau Norebru kvartale, poezijos klubuose, o prieš išvažiuodamas dviračiu į mokyklą, į universitetą, mielai apibėgdavau garbės ratą po vietinės kapinės, kur palaidotas Sorenas Kirkegardas ir Hansas Kristianas Andersenas. Pastarasis yra puikiai žinomas už gražias istorijas, kurios yra atpažįstamos visame pasaulyje visų vaikų. Viena istorija yra apie karalių. Apie karalių, kuris mėgdavo puoštis. Mėgdavo puoštis ir pasakodavo fikcinės pasakas savo karalystės gyventojams. Mes irgi turime karalių šitame Seime, kuris per referendumą įdėmiai pasakojo pasakas apie tai, kad mumis užplūs užsieniečiai, supirks mūsų žemes ir būtina riboti jiems prieigą įsigyti žemes. Tai buvo vos prieš 5 metų, kai girdėjome šitas pasakas, gerbėmieji. Vos prieš 5 metų girdėjome, kaip Lietuva užplūs masę užsieniečių ir reikia riboti žemės saugiklių valdymą. Vos praėjus 5 metams mes sužinome aiškę tiesą, kad ne užsieniečiai supirko mūsų žemės, o mūsų politikas, kuris sėdi čia mūsų Seime, karalius, kuris pasakojo šitas istorijas. Šiandien pasaka kartojasi, tik apie naujus drabužius. Vėl gazdinama užsieniečiais, vėl nacionaliniai žemės tarnybai neskiriami nei reikalingi įgaliojimai, nei finansai kasmet patikrinti 20 tūkstančių miško sandorių, kuriais per begalinės dukterinės įmonės bus apeinami šitie miškų ribojimai ir nacionalinė žemės tarnyba niekaip negalės patikrinti užsienyje įsisteigusių įmonių akcininkus arba bendra akcininkus. Nepritarus Mykolo Majausko išplėtimui susijusių asmenų, akivaizdu, kad paliekamos tos pačios spragos, kaip ir žemės saugiklių įstatymė ir šitame įstatymė apeidinėti sandorius, pasitelkiant milijoninės nedeklaruotas paskolas savo vaikams,
tetoms, žmonoms ar dar kažkiem. Tokio nematomo karaliaus įstatymo aukos bus mažieji miško savininkai. Mažieji miško savininkai ir korporacijos, kurios laikosi įstatymų. Šito įstatymo nukentėjusios aukos bus ir būsimi pensininkai, kurių pensijinių fondų menedžeriai nedrys investuoti į pilkus sandorius ir investuoti į mišką. Tokio įstatymo laimėtojais bus šešėliniai UAB miško koncernai. Už 5 metų mes apie juos sužinosime, kad jie apeidami įstatymus bus teisūs, nes prokuratūra ir vėl pasakys, kad įstatymai nepažeisti, nes per 28 dukterinės įmonės galima supirkti žymiai daugiau, negu leidžia įstatymas, kuris sako, kad 500 hektarų yra viršutinė riba. Šiandien, gerbiamas Ramūnai Karbauski, reikia pasakyti, kad karalius yra nuogas. Ir aš būsiu tas vaikas, Hanso Kristiano Andersono pasakoj, kuris garsiai pasakys, kad karalius yra nuogas. Ir šitas įstatymas yra fikcija ir jūsų pažai, kurie yra suvėjai, gerbimi komiteto pirmininkai, iškopijuodami copy-paste tos pačias įstatymo nuostatas į žemės saugiklių įstatymą, į miškų saugiklių įstatymus, puikiai suvokė, kad jie nedirbs. Bet jie šito nedemaskuos. Kaip Hanso Kristiano Andersono pasakoje, tie patys suvėjai sakys, ponas karaliau, kokie jūs nuostabus rūbai atrodo. O kodėl jie taip sakys? Dėl to, kad jie demaskuotų jūsų įstatymo apeidinėjimus, tai jūs, ką jūs darėte žemės saugiklių įstatymą. Gerbiamas premjerė, jūs irgi esat vienas tokių suvėjų. Vienas tokių ministrų, kur Hanso Kristiano Andersono pasakoje buvo pasiusti pasižiūrėti, kaip atrodo rūbai. Bet ministras, grįžęs pas karalių, vėl nepripažino, kad iš tikrųjų yra, jokių rūbų nėra. Tiesiog reikėjo karaliui įtikti ir nedemaskuoti jo. Šiandien tokių suvėjų yra gausu. Per mažai vaikų, kurie pasakytų, kad mes turime karalių šitame Seime, kuris apeidinėjo įstatymus ir buvo sukurta nauja dūmų uždanga prieš miško savininkus. Šiandien reikia pasakyti, kad tie patys ministras Kęstutis Mažeika buvo tas pats ministras, kaip ir Hanso Kristiano Andersono pasakojo. Iškart po prezidento veto, rugpjūčio 7 dieną žinių radijoje, ministras Mažeika išsižada savo inicijuoto įstatymo, sakydamas, kad tai buvo klaida. Reikėjo tik išlaukti, kad prezidentas patvirtintų vyriausybę ir ministras apverčia savo nuomonę ir vėl kartoja, kad įstatymas yra fantastiškas. Visiškai pabaigai. Hanso Kristiano Andersono pasaka apie naujus karalio drabužius baigėsi taip. Kai vaikui surikus, kad karalius yra nuogas, jis baisiai nustemba ir jam pačiam buvo matyti, kad čia yra tikra tiesa. Bet vienas savo galvojo, vis tiek reikia procesiją baigti. Ir rūmų valdininkai taip pat pasipūtė, ėjo iškilmingai nešdami šleifą, kurio visai nebuvo. Netrukus balsuosime, mes visi ir pamatysime, kas yra valdininkai ir kas yra vaikai, kurie suriko tiesą. Kviečiu nepritarti šitam įstatymui. Kviečiu kalbėti Seimo narį Kęstutį Masiulį. Ruošiasi Povilas Urbšys. Gerbiami kolegos, kaip niekada sunku apsispręsti man asmeniškai dėl šito įstatymo. Ir paskaičiau nuomonę pateikime, galvojau panašiai kaip prezidentas, o dabar laikausi kitokios nuomonės. Ir suprantu ir vieną, ir kitą pusę. Tie, kas sako, kad nereikia riboti miškų plotų savininkams, tie naudoja argumentą, kuris turi racijos, kad mažesnieji miškų savininkai, kurie valdo dabar po hektarą ar 3 hektarus, jie negali efektyviai valdyti. Bet ateinant stambiems savininkams, jie galės efektyviai parduoti. Vadinasi, gerės miškų valdymas, gerės miškų priežiūra ir mažieji savininkai galės geriau parduoti. Argumentas rimtas, iš tikro, taip ir turėtų būti. Galų galia tie pensiniai fondai, kurie čia investuotų į miškus, aišku, kad jie norėtų, kad jų vertė auktų, tai miškų priežiūra irgi būtų atitinkama.
Tačiau vėlesnėse etapuose pakeičiau poziciją ir balsavau kitaip. Ir štai kodėl. Todėl, kad ribojant miškų plotus, kurios valdo savininkai, mes atveriame kelią vietos verslui. Tada vietos verslas, vietos savininkai gali rimčiau konkuruoti dėl miškų, o turint 1000–1500 apie tokius didelius plotus, jeigu kalbame, tokius miškus, galima juos ir efektyviai valdyti. Tikrai tai yra įmanoma. Vadinasi, efektyvumui irgi kelias nėra užkertamas. Todėl manau, kad reikėtų riboti miškų savininkų galimus valdyti plotus. Ir ta riba 1500 hektarų yra tinkama riba. Tačiau yra vienas tačiau. Tačiau reikėtų vis dėlto sutvarkyti taip, kad įvairūs karbausiai, apie kurio čia pasakos buvo sekamas, iš tikrųjų negalėtų per susijusius asmenį supirkinėti miškų. Karbauskis čia nužymėjo kelią, kaip galim piknaudžiauti ir nepaisyti įstatymus. Jisai yra tipinis pavyzdys, kaip galima niekšiškai elgtis ir tos išdurinėti įstatymus, atsiprašau už tokį grubų žodį. Išdurinėti ir kitus asmenis, kurie elgiasi garbingai ir laikosi įstatymų dvasios. Todėl reikėjo priimti ir toliau mes reikia priimti aiškius saugiklius, kur nebūtų galima supirkinėti miškus per susijusius asmenis. Jeigu mes einame tuo keliu, kad ribojame plotus, tai ribokime visiems. Ir tiem didiesiam savininkam, potencialiem didiesiam savininkam, kurie galėtų čia ateiti ir suteikti daugiau efektyvumo, bet ir tokiem asmenim, kaip Karbauskis, kurie apgaudinės, kurie tik ir rengia skylę specialiai savo, kad galėtų apgaudinėti. Tai turime tą irgi sutvarkyti. Kviečiu Seimo narį Povilą Urbšį diskusijai. Tikrai, gerbiami Seimo nariai, daug buvo pasakyto argumentų, kodėl neturėtume pritarti prezidento veto. Ir iš tikro, žemė, miškai, vanduo yra ypatingos nuosavybės teisės objektas mūsų valstybėje. Todėl šių objektų teisinis reguliavimas gali turėti tam tikrus ypatumus ir tai atitinka konstitucinę teisę ir net Europos teisę, Europos bendryjoje. Ir keista, kad argumentuojant atmesti Seimo priimtą įstatymą dėl ribojimo įsigyti miškus, nurodomos Konstitucijos 46 straipsnio 3 dalyje nustatytas imperatyvas, jog valstybė reguliuoja ūkinę veiklą taip, kad ji tarnautų bendrai tautos gerovei. Bet kažkodėl tai yra nutylima 4 dalies imperatyvas, kur aiškiai parašyta, įstatymas draudžia monopolizuoti gamybą į rinką, saugo sąžiningos konkurencijos laisvę. Tai būtent Seimo priimtas įstatymas atitinka būtent 4 dalies imperatyvą. Tai yra saugiklis apsaugoti nuo mobilizavimo ir užtikrinti sąžiningą konkurenciją. Bet vis dėlto norėčiau atkreipti dėmesį Seimo narius dėl šito veto, nes iš tikro mes turėjome įvairias prezidento veikimo išraiškas. Buvo vienas modelis, kai buvo prezidentas į prezidentūrą, paskui prezidentas ar prezidentė ir dabar tai, ką aš matau, tai man kyla klausimas, prie kokio modelio mes einame. Ar vis dėlto čia yra prezidento iniciatyva, ar vis dėlto tai yra prezidentūros iniciatyva suplakti du skirtingus dalykus ir pastatyti tikrai į tokią priešpriešą prezidentą su Seimu. Ir dar yra vienas nesakytas klausimas, nes svarstant šitą dekreto problemą komitete kaimo reikalų komiteto pirmininkas, komiteto posėdžio metu, kuris buvo įrašomas, nekartą paminėjo faktą, kad Švedijos ambasada
darė poveikį Lietuvos Respublikos prezidentūrai, kad vis dėlto būtų atmestas šitas Seimo priimtas įstatymas. Tai jeigu šito niekas nepaneigs, tai aš manau, kad tai yra skandalingas atvejis. Todėl kviečiu Seimą vis dėlto aiškiai parodyti, kad mes esame suvereni valstybė. Dėkuoju. Gerbiami kolegos, 166 straipsnis, statuto 166 straipsnis, antroji jo dalis skelbia po svarstymo, čia apie gražinto įstatymo svarstymas. Po svarstymo tame pačiame Seimo posėdėje rengiamas pakartotinai Seimo apsvarstyto įstatymo priėmimas. 167 straipsnis, gražinto įstatymo priėmimas skelbia. Gražinto įstatymo priėmimo metu pirmiausia balsuojama, ar priimti visą įstatymą be pakeitimų. Tai yra, dabar balsuosime dėl įstatymo priėmimo tokio, koks buvo priimtas anksčiau. Seime. Seimo. Motyvai. Motyvai už Mykolas Majauskas. Dėkuoju, pirmininkė. Mėly kolegos, na, šis, kaip ir daugelis kitų įstatymų, tikrai nėra tobulas, tačiau ir nėra iškaltas akmenyje ir galės būti taisomas. Pagrindinis jo trūkumas yra tai, ką ir minėjo Lietuvos Respublikos prezidentas, jog nesąžiningi žmonės gali apeiti šį įstatymą per susijusius asmenis. Ir taip, kaip yra apibrėžtas šis įstatymas, lygiai taip pat ir žemės ūkio paskirties žemės įsigijimo įstatymas, susiję asmenys, pilnamečiai vaikai, dėdės, pusbroliai, tetos, giminaičiai gali įsigyti, gali pirkti, gali išnuomoti vėliau žemę. Lygiai tą patį dalyką galės padaryti ir su miškais. Todėl pirmas žingsnis, man atrodo, kurį turėtume daryti, tai atmesti prezidento veto. Ir antru žingsniu rudens sesijoje praplėsti susijusių asmenų ratą, taip, jog šiuo įstatymu negalėtų pasinaudoti nesąžiningi žmonės. Antras dalykas, man atrodo, mes apskritai turime turėti labai aiškią politiką miškų atžvilgių, mūsų Lietuvos turto atžvilgių, ir pasakyti tai, jog na, užsienio valstybės neturėtų kištis. Ir mano supratimu, tai, ką girdėjau iš kaimo reikalų komiteto kolegų, kad Lietuvos Respublikos prezidento patarėjas minėjo, jog net Švedijos ambasados atstovai, ar gal net ir pats ambasadorius, skambino prezidentūrai dėl šio įstatymo projekto. Man atrodo, tai nėra priimtina. Tai neturėtų būti mums kelrodė žvaigždė ir mes turėtume turėti savo nuomonę, kaip turėtume tvarkytis su miškais. Todėl kviečiu nepritarti prezidento vetui ir balsuoti už. Motyvai prieš, Seimo narys Eugenijus Gentvilas. Aš siūlau pritarti prezidento veto ir atsisakyti tų ribojimų, kuriuos Seimas bando įvesti miškų sektoriuje. Įvesdami šios ribojimus, Seimo nariai akivaizdžiai ignoruoja skirtumus tarp žemės ūkio, kur derlius nuimamas kiekvienais metais, ir miškų ūkio, kur derlius kabutėse nuimamas priklausomai nuo medynų brandos, kas 60, kas 80 ar kas 100 metų. Žmogus, vidutinis Lietuvos miško savininkas, turėdamas vidutiniškai 3,4 hektarų miško, jis negali išdėstyti ūkininkavimo per visą savo gyvenimą. Jis tampa suinteresuotas, turėdamas mažą miško plotą, gauti kaip galima naudą greičiau. Ir todėl maži miškų plotai skatina neracionalų miško naudojimą, pasiimant pinigus kaip galima greičiau. Todėl miškų valdų plėtimas iki racionalių dydžių yra būtinas ir šitas racionalus dydis nebūtinai turi būti apribotas. Mes turime tos pačios Švedijos pavyzdį, kur yra numatyta koncentracija, kad vienose rankose, susijusių asmenų rankose, negali būti daugiau kaip 2,5% visų Švedijos miškų, tai Lietuvoje tai sudaryto apie 40 tūkstančių hektarų. Dabargi sudaryta schema, kad ne daugiau kaip 1,5 tūkstančio hektarų. Aš nebenoriu kalbėti apie tai, kaip lengvai apeinama, kaip vėl atsiras nauji karaliai, kurie gudručiais būdami
apie šitą įstatymą ir ką tada darysime po keletos, po trejų ar po penkerių metų, kai pamatysime, kad tas įstatymas neveikia. Priimant šitą įstatymą buvo ignoruojama visų ekspertų ir visų interesų grupių nuomonė. Seimas pasiliko savo dievo galę priiminėti tokius apribojimus, kuriem nepritarė niekas. Motyvai už Kazys Starkevičius. Iš tikrųjų, aš pateiksiu statistikos šiek tiek. Jinai yra sausio 1-18 metų, tai dabar, aišku, pasikeitus naujesnės man nepavyko gaut. Tai tuo metu didžiausias juridinis asmuo turėjo 13485, dabar, aš jau minėjau, turėjau tas didžiausias asmuo apie, juridinis asmuo apie 30 tūkstančių. Fizinis asmuo daugiausia turėjo 5292 hektarus, vėliau eina 3 tūkstančiai, juridinis 6 tūkstančiai. Ir jeigu pasižiūrėtum, tai toj statistikoje tai nėra tiek daug įsišokusių virš tų 1500. Čia galima tik skaičiuoti dar iki 10, kurie įsišokia. Taip kad tie, kurie sako, kad čia mes jau per vėlai priimam šį įstatymą, nes nebus lygių teisių, tai dar kartą noriu pasakyti, kad klysta. Kaip mes žemės įstatymą priėmėm iki ribojimą iki 500 hektarų, tai ten gavosi, kurie turi ir viršėje 500 jau hektarų šimtais. Taip dar šiuo atveju tik tai yra dešimtys. Taip tai iš tikrųjų galvoju, kad šiandieną šio įstatymo palikimas tokį, kokį mes anksčiau priimtas, yra žingsnis į priekį ir tam tikri saugikliai dėl mūsų nacionalinio saugumo. Motyvai už, Seimo narys Algirdas Sysas. Ačiū pirmininkė. Suprantu, kad bet kokie apribojimai nėra pats geriausias dalykas, bet šitie apribojimai turbūt ne iš gero gyvenimo. Mes matom, kas vyksta, mes matėm, kad buvo padaryta landų su žeme. Tai nereiškia, kad pradedant riboti miško supirkimą vienam ar keliam asmenim, nieko nereikia daryti. Ir tie atsakymai, kuriuos ir argumentai išsakė prezidentūra, na, buvo man labai keisti, nes jie patys sako, kad reikia riboti, tik ne taip, kaip siūlo Seimas. Bet aš taip ir neišgirdau, o kaipgi tada pagal prezidentūrą reikėtų riboti galimybę patekti į vienas ar kelių žmonių rankas ar korporacijas Lietuvos miškai. Todėl galvoju, kad mums geriausias pavyzdys turėtų būti Danija, kuri nesutiko parduoti Grenlandijos Trumpui, tai kodėl mes turėtum miškus parduoti kažkam tai. Neminėsiu nei šalies, nei kokius postus užima, nei ką. Taigi, imkim gerus pavyzdžius ir siūlau atmesti prezidento veto, pritarti komiteto nuomonį. Ir motyvai už, Seimo narys Edmundas Pupinis. Ačiū, gerbiami kolegos. Tai iš tiesų turbūt teisūs ir tie, kurie sako, kad na, visada įstatymą apeiti galima. Ir mes ilgai turbūt klajojame ir su žemės įstatymu. Ir ne todėl, kad galbūt mes, reiškia, na, ėjom ne tuo keliu, bet todėl, kad ir kitoje pusėje dirba pakankamai geri teisininkai, kurie visada prieš bet kokį įstatymą ieško apėjimų. Ir iš tikrųjų, žemės įstatymas šiek tiek jau patobulėjo, aš nesakau, kad jis iki galo, bet dar turbūt, reiškia, galima rasti variantų tobulinimui, tas pats ir su miškų įstatymu. Ir aš tikrai nematau didelio skirtumo, galbūt, reiškia, tie, kurie užsiima pramoninių miškų, galbūt mato skirtumą, reiškia, dėl efektyvaus valdymo. Tačiau yra gerų pavyzdžių, kai ir žemės maži plotai pakankamai efektyviai tvarkomi, gaminant žemės ūkio produkciją. Tai čia tas argumentas, kad būtinai didelis labai efektyviai tvarkys, tą efektyvumą galim žiūrėti ir kitaip, reiškia, iš valstybės pusės. Iš tikrųjų, jeigu per daug didelis, reiškia, ūkis būna, tai savaime suprantama, reiškia, galbūt technologijos gali pažengti toliau, tačiau vėlgi tas atsiliepia per darbo rinkos sąlygas tam tikras, atsiranda daug bedarbių ir tada valstybė turi rūpintis iš kitos pusės. Tai iš tikrųjų, gerų sprendimų iki galo čia negali būti, o savaime suprantama, jau čia buvo pasakyti argumentai. Čia galbūt didžiausia kliūtis tie, kurie nori parduoti savo miškus, nenori ūkininkauti, jie prisiėmė
savo miškus, reiškia, atsistatydami nuo savybės arba dar kitais būdais, tai savaime suprantam, jiems daugiausiai rūpi kaina. Ko gauti didesnę kainą. Tačiau ar tai valstybinis požiūris, aš tikrai abejoju, nes vėlgi miškai tarnauja ne tik, reiškia, ūkiui, bet ir rekreacijai, ir iš tikrųjų ir kitiems žmonių tikslams. Tai šiandieną turbūt negalėtumėm pritarti, savaime suprantama, reikės tobulinti ir aš ir taip pat nematau didelio skirtumo, ar mes tą ribosim per konkurencijos įstatymą, ar per žemės plotą. Tai iš tikrųjų, jeigu koncentraciją ribosim procentais, tai iš tikrųjų tai galutinių variantų taip pat tampa tam tikrais, reiškia, hektarais, tam tikrais plotais, ką mes ir dabar darom. Tai siūlau, reiškia, atmesti prezidento veto ir pritarti komiteto išvadai. Dėkuoju, nuomonės išsakytos. Gerbiami kolegos. Dabar balsuosime dėl gražinto įstatymo priėmimo tokio, koks buvo priimtas Seime. Tie, kurie pritarė, kad būtų populiariai sakant atmestas veto ir pritarta komiteto nuomoniai, kad būtų priimtas įstatymas toks, koks buvo priimtas Seime, balsuoja už. Kiti kitaip. Balsuojame. Balsavo 98 Seimo nariai, už balsavo 90, prieš 8 susilaikiusių nebuvo. Įstatymas priimtas toks, koks buvo priimtas anksčiau Seime. ...1993 metais man teko matyti Švedijos ekonominio strateginio vystymo planą, kuriame tikslai buvo suformuluoti taip. Latvija, Estija ir Lietuvos teritorijos yra matytos kaip žaliavinės medienos tiekėjai ir taškas. Ką mes turime, praėjo 27 metai, mes iš šito taško niekur nepajudėjome, man tik atrodo, kad šitam projekte aiškiai slypi švediško kapitalo korporacijų ausis, kurių tikslas yra vienas ir vienintelis – gauti kuo daugiau pelno. Dabar atleiskit, vėl kalbėsiu apie tai Seimo nariams, bet ne jums. Trumpai noriu pasakyti Latvijos variantą. Aš šitame projekte tarp eilučių perskaičiau tik latvišką variantą ir nieko kito. Kai kurie rengėjai su manim nestiks ir turbūt aplinkos apsaugos ministerija. Aš perskaičiau tarp eilučių irgi. Jūs irgi perskaitėte su žaliom uniformom tarp eilučių. Aš tikrai neginu neskaidraus urėdo, galbūt korumpuoto kėdis. Gink Dieve, aš ginu miško žinybą, miško sistemą ir su visu atsakingumu tai teigiu. Pažiūrėkime trumpai rezume mano išvados, o kas yra šiandieną Latvijoje. Nedėstysiu visos teorijos, kaip buvo nuo 93 metų, bet turbūt pagrindinius dalykus reikia pasakyti. 93-aisiais, tarp kitko, man šita visa epopėja dabar su miškų įstatymo pataisom labai numetė mane į 90-osius metus, kai mes pradėjom kurti su profesoriumi ir ministru Antanaičiu miškų įstatymą apskritai Lietuvos Respublikos. Kiek buvo diskusijų, kiek buvo ginčių, ypač su medžiokle, kaip šita medžioklė buvo ten visai ištraukiama ir norima parodyti, ir pagrindinė kova buvo. Ir aš stebiuosi vienu dalyku. Tuomet buvo bandoma susitarti ir įvyko vieniems kitus išgirsti. Aš tikiuosi, kad šį kartą irgi pavyks. Taigi, mano galva, kas yra Latvijoje? Latvijos miškus valstybinius valdo viena akcinė bendroji Latvijos miškai. Ji nėra miškė šeimininkė. Miškuose šeimininkauja privatus kapitalas, kirtimui biržės rėžė, kerta, iki miško sandėlio traukė, iš miško medieną parduoda, išveža, apskaito medieną, atkuria, jaunulynų sugdo, visas kitas funkcijas atlieka privatus kapitalas verslininkai.
Latvijos valstybinės miškų įmonės vienas rūpestis – kuo daugiau gauti pinigų. Šiandien jų daugiau nori valstybė, jos įmonė ir verslininkai susiję su mišku. Lyg ir logiška. Latvijos miškai virto pinigų šaltiniu. Latvijos vyriausybė padidino kirtimo metinės normas 2008 metais, kurios iki šios dienos nėra sumažintos, beveik truputį sumažėjo. Tačiau, išgirskite politikai, laukiamų pinigų į Latvijos biudžetą neįplaukė. Lygmo liko iki 2008 beveik 2009 metų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kontrolės sistema yra visiškai neefektyvi Latvijoje. Jeigu Latvijoje kontrolierius gali nuvažiuoti ir turi benzino 600 ar 1000 km per mėnesį, tai apie ką mes kalbame, apie kokią kontrolę? Latvijos didžiausias turtas nėra efektyviai naudojamas ir tausojamas, ko pasekoje 2010 metais Latvijai atimtas tarptautinis tvaraus miško ištekliaus naudojamo sertifikatas. Taigi, Latvijoje beatodairiškas pinigų siekimas iš miško pažeidė gamtos išteklio kaip miško tvaraus naudojimo principą. Dabar apie Lietuvos miškus. Aš ačiū Albinui Teberai, kad jis pasakė, kokia Lietuvoje yra padėtis. Ir Mokslinio tyrimo instituto BIG atstovai nori pasakyti. Miškų urėdijos ekonominių finansinių rodiklių niekaip negalima lyginti su energetikos ar kokios nors kelių priežiūros tarnybos įmonės finansiniais rodikliais. Todėl, kad miškų žinyboje yra labai aiški specifika. Reikia lyginti rodiklius su mūsų kaimininių šalių, jeigu norite, Europos rodikliais, kur tie patys skaičiai yra apskaičiuojami tokiu pati principu. Tik šitokiu būdu galima lyginti. Negalima lyginti fondo gražos energetikos įmonės, kiek gavo nuo kapitalo ir miškų.